Čia yra mano kitas strėlytis. Aš jį vadinu mėlyno strėlytu. Jis yra visiškai priešinga mašina mano raudonajam strėlytui su 1GZ. Nes čia yra tiesiog pigi mašina. Viena mašina yra su lankai, su GZ, sportiniam sėdynėm. Nieko standartinio nelikia. O čia aš stengiuosi šitą mašiną išlaikyti pigę. Ir tiesiog važiuojančią. Nu, aš ją vadinu treniruočių mašiną, bet kadangi labai dažnai nevažiuoja, tai nelabai aš su ją treniruojas. Treniruojas namuose ant simuliatorius. Bet, anyway, čia yra man tas kitas striltis. Tai iš dabartinio setupo šitos mašinos, tai yra standartinės strilto priekinės šakės su stebulėm ir forlaginiais guoliais. Šakės ilgintos 3,5 cm. Stebulės pervirintos Juliaus Vitiund, reguliuojami driftwork su tension rodai, šitie oranžiniai. Kolonėlė traverse pastumta į priekį. Ten matosi, net traverso reikėjo biški išpjauti, kad maksimaliai galima būtų pastum. Kažkas tarp 2,5 ir 3 cm, dabar nepamenu. Daugiau viskas kaip ir iš priekio tiek. Gale standartas viskas išskyrus 5-lagą ir reguliuojamas suvediminės traukės. Va šitas. Na ir dar tiltas ant poliuretano gumų. Difas 4375 virintų centrų, standartiniai pusašiai. Nu toks pigiai padarytas iš standartinių dalių, kas yra. Stabdžiai priekyje įdėtės 14 paprasti stabdžiai, 280 diametro forpotas su plieniniais suportais. O gale standartiniai S13 plaukiantis, tokie patys kaip mano džiaziniai mašinai buvo labai ilgą laiką. Standartinis rankinis. Salone viskas plius minus stokas. Aišku, čia dabar bardakas, nes išardys viską. Momo drifting vairas iš Zidriaus. Kilimai, sėdynės, visos 4 sėdynės, visi diržai, magelis, kolonėlės, tiek prieki, tiek gale, visas palangės, viskas yra. Aišku, skidelis biškiai trūkęs, keli gaugiai šūdinė, bet anyway, viskas plius minus standartus. Man patinka tokia standartinė gatvinė mašina, kur gali nuvažiuoti pieną su juo nusipirkti. Variklis ilgą laiką čia buvo S20 iš S15 NA variklio. Šį buvo užturbinės su standartinė organinė sankaba, biškai piktesniu diskatorium, Nistūno kompas sumapinta, 98 benzo, Valbro kūro pompa. Labai ilgą laiką taip važiavau, kol neužsilenkė man turbakas, tai dabar išimtas variklis. Ir kol variklis išimtas, tai aš dabar tvarkau čia šitose vietose siūlės, nes labai daug bankių turėjo šitą mašiną. Žiauriai daug bankių. Ir šitas ratas yra taip gavęs, kad netgi šarnyras kažkada buvo iškrytęs, ten šakės, tensionai, tension rod bracketas, o tas pilkas įdėtas, tai yra iš Nismo, Ševaldo Kovalenkos. Nes jisai kažkada sulaužė keleivę pusės, jam liko dešnys, tai aš jį nusipirkau iš Ševaldo. Perpyvėjau per pusę, nes ten toksai vamzdis eina tarp jų. Šitoj pusėj labai daug problemų yra su rudim. Ir šitas stakanas jis tiesiog juda, kai stabdau arba ten vairos smarkiau sukioju. Nes čia per visas šitas vietas labai susilpnėjusios siūlės, tai reikia viską išardyti. Išveist, pervirint siūlės, pervirint skylės ten, kur jos. Pavyzdžiui, čia garantuotai bedu su cuktuvu kiaurailis, tai reikia tokias visas suvirinti. Čia va, viskas žiauri blogai. Tai dabar, ką maždaug reikia padaryti, reikia pabaigti ardyti. Elektrą jau buvau išardęs. Čia elektrą patraukiu iš šonus. Vairo stiprintuvo rezervuarą patrauksiu iš šoną. Atsilaisvinsiu, kad lanžeronai būtų kuo laisvesni. Reikės valytuvų varikliuką išsim, stabdžių pūslę su boosteriu išim. Paliksiu tik tai vairo kolonėlę pačią,
Ten sankabą reikia išimti, kad būtų geras prieimas prie... prie siūlių variklio skyriui, nes labai sunku yra prieiti ir ten viską išveist, kai visi komponentai savo vietose yra. Aš ilgą laiką važiavau su šituo SR20D varikliu, kuris buvo užturbintas, bet dabar aš dėsiu kitą variklį su biškiu daugiau žaislų, sudėti 555 cc purkštukai, jie sidefeediniai, atsiuntė Jowell iš Australijos, taip pat Yeshia Factory vandens škyvas, ačiū Gvidužį. Turbakas bus standartinis T28, tik tai jisai restauruotas turbo systems su Vladislavos Vilingu mes pasikalbėjom. Padarė biškį didesnė siurbimo sparnuotę. Biškį daugiau oro galės dabar prapūst per jį. Tai standartinis išmetimo kolikas, standartinės tarpinės. Viskas plius minus, čia yra standartas. Nuo turbavo jis skiriasi tik tuo, kad jis neturi oil squirterių. Ir kas ten dar? Jis įstudė aukštesnio suspaudimo laipsnio stumoklį, tai ten yra 10,5 prie vieno. O daugiau viskas lygiai, taip pat blokas identiškas, nėra tik tai čia išgręžto tepalo padavimo turbakui, aš jau išgrėžiau vandens padavimą už turbos aušinimo, čia išgrėžiau oil drainą. Tai tiesiog viskas sudėdė nuo turbavo, dėdi voštuvo dangtelį, dėdi casą, dėdi šitą alkūnę su turbo vandens jungtim, dėdi turbavo prakštukus arba kažką daugiau. Šiuo atveju Nismo 555C. Sankaba su diskatorium dedasi standartinė. Tai realiai tu turėjęs 14 variklį turbavą, tik tai šitas bėgęs gal 20 tūkstančių kilometrų. Tai jis visiškai šviežias, atrodo kaip naujas viduj. Šitos mašinos istorija tokia, kad mes ją kažkada su Mindišu nusipirkom dviese iš Luko Bandana Bojaus. Jis ją turėjo kelis metus, jam susprogo variklis SR20 ir jis jį tada pardavė mum. Mes nusprendėm šitą mašiną paleist dalim. Ilgą laiką jinai stovėjo prie mano dirbtuvių senose patalpose. Jie vieną kartą apšvarino, pavagė ratus, pavagė kūro pompą, pavagė sėdinę, nu žodžiu, ten biškį nurinko nedoreliai. Ir paskui aš neturėdamas kaip nusprendžiau, kad šitą mašiną reikia sukrauti, tai tiesiog paėmiau atmosferinę serą, jį užturbinau, įdėjau pigiai greitai, sukrauju šitą mašiną, praėjau technikinį, užsiregistravau su SR20 varikliu ir pradėjau su jo važinėti. Tai pamačiau, kad visai cool mašina gavosi, pradėjau su ją driftint. Jinai žiauriai gerai valdosi. Primodinau visokių važiuoklės dalių kartu su Julium. Prasidėjo F-Vlogos vapas į galą. Lokas, traversas priekyje. Kelis kartus pakeitėm setupą, kol aš atradau tai, kas man žiauriai patinka ir veikia. Kažkada su šitą mašiną dalyvavau dvarkėmėje ir išverčiau dvarkėmio laiptus. Tai čia dabar šitas body kitas uždėtas slepia visą damage'ą, kuris yra ten, nes, nu, čia tai tam kampui yra visiška žopa, ta lempa buvo iškritus. Bumperis buvo atsiknojęs. Kažkur netgi turiu onboardo video, kaip visą tą kampą ištaškiau. Geri prisiminimai. Čia kažkada šovau kažkam į duris. Čia, man atrodo, gal man įvažiavo su ratu, nebepamenu. Visas priekis buvo ten 100 kartų daužtas, perdužytas. Kad aš to ratu iššokau BMW'ui į šoną taip, kad šito rato patinis šarnyras iššoko, ratas atsirėmęs, ten buvo atgal į keleivį, tai yra vairuotojai prie kojų. Gapsteris kažkada šoko per bortą, kalė priekinį ratų, sulankstė tension bracketą, čia priekį sulankstė teliką, šito vietu reikėjo atitampyti viską, bet šitą pats atitampiau. Fuf. Daug jisai čia visko gavęs matęs, jisai visas nubrūžintas, visos pusės apdaužytos. Čia dabar uždėtas body kitas nuo Mindaugo maslas, kažkada jisai man jį pardavė. Toks
Irgi neįtin ledinis čia truko gabalo, nes pasivais febas, tai jam reikėjo išsipjauti čia, kad tilptų ratai. Tai aš tiesiog atgal sklyvau viską. Slenkščiai suklyvoti te patys buvo jo. Nu žodžiu, visa išorinės būdė kitas, tai yra jo išskyrus mano gamintus galinius spacus. Jis toks visas. Pavargis. Ai, kapotas Petronio. Jis kažkada turėjo striltę su SR. Tai aš pirkau kažkokios mašinos dalių, atradau, kad kapotas yra šitas. Ant tos mašinos, tai kartu ir tą nusipirkau. Biški, jaučiuosi lyg spartydamas širšių lizdą. Nes kur bekrapštytum, ten vis kažkas išlenda. Šitas variklio skyrius buvo kažkada perdažytas kažkieno. Dar prieš lūkį nusipirkant. Čia kažkokiu gruntu viskas nuvaryta. Paskui perdažyta ir dar ant viršaus užklyvota tą karštį atspindinti plėvelę tokia. O šitą izoliaciją, nežinau, kaip vadinas, šiaip nelabai ką čia atspindi, bet tai va tokias vietas, kaip reini, pradedi krepštyti. Tu matai, kad čia čia nėra ko prie pavirinti, čia reikės viską išpjauti ir viską pervirinti. O, shit. Čia visiškai keura. Pup, keura atsiktuvas ir pralenda. Labai blogai. Tai dabar apšviečiu biškį iš variklio skyriaus, žiūriu kaip kas. Čia viršui plakštelė reikia nusimt, ten matysis viskas, kaip ten blogai, nes ten dažniausiai būna žopa. Tai šitoj pusėj viskas, taip, nu, pusėtinai. Ten kampas, čia viršui, čia visa šita juosta. Vienintelė bėda, tai va šitoj vietoj keura. Tai čia reikės panašu, kad plokštelę uždėti, nežinau, dėl šitos vietos. Gal nereikės. Nu, šitą pusę, kai atrodo. Bet šitą pusę buvo jau prieš tai kažkieno tvarkyta. Ir ten blogai yra nuo pačio kampo. Firewallas, pats kampas. Čia viršuje absoliučiai blogai. Tada čia tos siūlės, nu, tokios pusėtinos. Čia, aišku, yra žiauri išpūvę. Čia iš to vietų biški išpūvę, bet ne taip smarkiai kaip šitam. Ir čia apačioje praktiškai visa šita juosta turės būti pakeista. Čia irgi negerai, bet nervai. Nu čia, čia viską reikės išpjauti ir pakeisti. Todėl man šita pusė ir buvo ta pati silpniausia. Nu, bet aišku, aš dar jai daugiausia bankių daviau, tai dėl to ir išsimasažavo iš savo vietos. Tai reikia gražinti tą tvirtumą, nes visi va tokie dalykai, tai nu, visiškai silpna. Slenkščius jau nuėmiau, bamperį nuėmiau. Dabar sparnų eilė. Sparnai, aišku, kaip tikram drift kare tvirtinasi, tai su zateškė. O, super. Nice. Nu, žiūrim, ką turim čia dabar. Iš vidaus viskas čia jau apžiūrėta. Tokios vietos, va. Silikonai atšokia. Vadinasi, normaliai tai nebesilaiko. Šitą plokštelę būtinai reikia nusimti, nes ten po apačią tragedija bus maks. Čia viduje matosi. Tikrai nieko gero. O kaip čia? Gal net ir duris reikės nemti.
visą šitą dalį perbirinti. Nes čia realiai ir yra visa nešanti konstrukcija. Švariklio skyriaus yra šitie landžeronai, du pagrindiniai, kurie eina per visą kėblą. Ir paskui čia šitas visas kampas, telikas, visas šitas kampas ir šitas va body railas, armas, kaip čia vadinasi, nežinau, nu bet viršutinis takanas yra tos pagrindinės priekio nešančios konstrukcijos, tai jos tarpusė viena nuo kitos nebe taip stipriai neša, nebe taip stipriai laiko. Viskas šiek pokryviai, bet nėra nieko, ko nesutvarkytų suvirinimo aparatas. Kas čia? Čia gražiau, šitoj pusėj. Čia reikės išardyti, išvalyti. Bet šiaip tai čia daug gražiau viskas, čia jau buvo kažkieno dažytas šitas vietas, čia pakankamai nesmarkiai. Anyway, viską, čia šitas vietas, visas siūlės pervirint, viską pervirint. Reikia dabar pamėginti nusigręžti šitą plokštelę, pasižiūrėti, kiek blogai ten yra papačia. Čia jinai išmūna tik dėl to, kad šitoje vietoje yra kapoto atrama guminė ir čia yra skilutė tiesiai į rato arką. Ir čia yra siūlė, kur susijungia landžeronas su stakanu šito. Tai visą laiką ten papačia būna išpūvę ir žostkai. Tai reikia spot weldus nusigręžti. Čia vienas yra. Čia. Matosi, čia dar vienas. Kur neiškelta. Tai čia. Čia vienas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12 spot weldų vienai plokšteliai. Spot weldam nugręžti naudoju tokius plokščius grąžtus. Jie per vidurį turi nosytę, kurią reikia įdėti į spot weldo centrą. Maždaug šitaip. Ir tada jisai grąždamas išgrėžia tą savo 8 mm diametro aplink spot weldą. Jeigu pataikai lygiai per centrą, tai taip nugrėžia lygiai, kad tiesiog tas spot weldas iš išorės būna apipjautas ir jisai tiesiog atšoka. Ir šitaip nugrėžus pasimato, kad jis buvo nugrėžtas. Išlenda rūdis iš pačios. Nu, tai praktiškai šitas jau yra atkibęs. Ten pats kampelis kairiai laiko, bet nu, jau čia masažuojant jisai nuluš. O, girdis. Pom. Ir viskas. Šitą vietą jau nugrąžtų. Keli nusigrįžė labai gerai. Keli biškį prasčiau, bet va taip va šoka. Šitie gerai. Šitas irgi atrodo neblogai nusigrįžė. Ne, biškį kabina kampą. Čia esančių nelabai grįžiau, nes grąžtas labai bijo rūdies. Jeigu pagautų rūdį, tai susigadintų grąžtas. Likusius spot weldus, kur laiko reikia nukalinėti su kaltu ir plaktuku, tai nu, bet čia po ta plokštelė labai gerai matosi, kad vien rūdis. Kaip ir sakiau, čia yra labai blogai. Visi nesanai nuo šitą kenčia. Labai prastai sudizaininta vieta, net neįsivaizduoju, kodėl taip silpnai padaryti. O šitaip atrodo kitos pusės skardelė. Šitas sugebėjo išlikti vienos dalies, tai reikės pagal šitą pasigaminti vidrodinį atspindį vienai pusėj. Nusienimai. Čia matosi, kad labai blogai. O, keura. Čia ta skylė, apie kurią aš kalbėjau. Nu, bet čia panašu, kad visą šitą juostą reikės kitą pagaminti, be šitos skylės. Nu ir aišku, užvirinti čia. Gal netgi išpjauti ir L formos pagaminti ir prie šitą privirinti. Nu, žiūrėsim. Nissaną pasikėliau ant keltuvo. Išsiridžiau važiuoklės bišį, kad būtų prieimas geresnis. Išsišvyčiau. Čia rudis visas.
Siūlės visas pasirašiau. Išsipjau keliose vietose, kur skarda, kur buvo rūdis. Ruošiu virinimui. Per daug nefilmavau. Tokių dalykų, kaip čia rūdžių tvarkymo, čia buvo maža skilutė. Tai reikėjo pasigaminti tiesiog tokį kvadratinį lopą ir užsidėti, išsišveisti siūlės. Siūlės persivirinau. Miškis standumas padidės. Šitas vietas reikia išsipjauti. Pasigamint naujas. Vairuotojo pusė biškį daugiau skilių reikėjo išsipjauti. Turdis ilgesnė ir didesnė buvo. Tai atkartojant standartinio langerono formą pagamintą plokštelę. Donatas labai puikiai pagamino ją. Reikės įsivyrinti ją paskui. Dabar tik tai pritaškuota, kad būtų toje vietoje, kur turi būti. Reikia likusią plokštelę pasigaminti. Čia, kad dengtų viską viršaus. Čia, aišku, skarda ant skardos. Aš nesistengsiu to atkartoti dėlį, kaip gamyklai buvo. Tiesiog bus čia viena plokštelė, čia kita. O, ir viskas suvirinti krūvą. Kažkada nuo mėlyno neseno nusukinėdavau dalis ir dėdavau į raudoną neseną, o dabar atvirkščiai. Raudono neseno skardas keliauja atgal į mėlyną mašiną. Su šita pusė jau pabaigiu viską virint. Iš šitos pusės bent jau. Vairuotojo pusėj. Pagaminau plokšteles. Liko susitaškuot, susivirint. Persivirint siūlės. Ir tada variklio skyriui iš vidaus susivirint siūlės abiejose pusėse. Nebedaug, bet žiauriai ilgai užtrunka tokie paprasti darbai. Tiesiog nekenčiau daryti. Geriau surinkčiau du variklius, negu kad suvirinčiau kelis rūdis iš savo kėbulo. Geriau biškį. Geriau biškį. Pabaigėm virint viską. Ilgai užtruko, bet suvirinta. Liko, nu, beveik ir sušveista. Suklijuot skylės visas variklio skyriui. Nusigrantuot, per taip siūlės, kaip vadinasi tas guma. Siūlių hermetikų. Ir grantuot dažyt. Ir tada tokia antikorozinė danga viską padėm. Tai čia tik apačiai. Variklio skyrius paskui. Paskutinis sluoksnis anti-chip. Cool. Viskas kaip nauja. Paskutinis sluoksnis anti-čipo. Ir dabar šitą visai makaliošį reikia duoti laiko, kad žiūtų. Variklio skyriaus elė. Ledas. Biški chaltūros. Labai šviesi tą mėlyną. Patamsės gal? Arba ant viršaus kitą. Čia dviejų metų senumo dažai kažkokie tai. Kokių dviejų? Na, šia... Trijų, keturių gal. Gal kit... Duok kitą. Em kitą. Mėlyną. Nu, mėlyną. Uh-huh. Va, šitą geriau. Sulies. Ardinovas tingėjau gražiai šimtoms dalius, tai buvau jas iškarpęs lauk. Tai pagaminau, per daug aišku nesistengdamas, pagaminau naujus. Per tris šakį į priekį, iš priekinio kontro, ten į galą. Pernaudojau originalius nesaninius štuceriukus šitos, nes prie šitų varinių vamzdelių jie labai blogi būna. Ir greit užpūna ir neatsisuka, tai originalius reikia pernaudoti, pervalt savo visus vamzdelius.
Anyway, nieko sudėtingo per daug. Bet reikėjo šitą padaryti. Jau visai nedaug liko. Visai nedaug. Ta mašina tiek laiko stovėjo, kad dabar reikia šitą variklį išsitraukti laukų. Išsistumti kitus. Ir traukti šitą lauką. Iš pradžių keliavo motoras į vidų. Smagra čia dar neturi, nes išvažiavęs dar neatkeliavo. Įsidėsiu iš pradžių motorą. Visą kitą paskui pabaigsiu rinką. Šiai žino šlifuotas magratis. Aišku, jie du. Tik šitas biškis sunkesnis, nežinau kodėl. Šitą naudos. Pinus reikia sukalt. Smagratis. Užtorkintas. Biškį reikia nurjebulint. O, užteks. Sankaba. Tai iš pradžių diską, da. Kaip naujas. Nup, ne šitas kilutė. Kita trikampių kažkų šitas. Jup, šitas. Šiniuks. Dėžė savo vietoj. Kardanas. Viskas jau baigs krauti iš apačios. Variklio skirijo dabar lailinas. Visas keliauja į savo vietą. Čia per firewallą. Čia S14 laidynas visas, perdarytas, kad tik tai strijų tokie buvo. Viskas mano daryta buvo čia prieš kažkiek metų, visi laidai nereikalingi panaikinti. Žodžiu, krūvo šoto atsikratyta. Reikia tiesiog viską gražiai čia sudėti. Ten dar kažkur gaugų laidai metas. Anyway. Tai bus tvarka. Ok, variklis užpildytas lyva. Likvo molio 5,50. Išsuktos žvakės. Reikia dabar su starteriu prasukti, sukelti tepalo slėgį. Reikia šitos iš to, kad nesusirptų. Sukelsiu tepalo slėgį. Ir galima bus kurti. Dėjau akumą, aišku, per tiek laiko, kol mašina stovėjus numirės. Dėjau kitą kumą, tas posilpnis. Dėjau brake boosterį, pakrautas. Nu, pasižiūrėkim. Ar yra kažkokių gyvybės ženklų? What the fuck? Liks neišu čia. Ok, tai tikrinu, kas iš akumo ateina. Vieną ranką sunku, aišku, patikrim. 5 ir krenta. What the fuck? Ai, nu. Atradau. Kas man keitė amortikus. Draugai paskolino coils. Neprisuko minuso laido prie kėbulo. Smulkmena, bet dėl to ar neveikia. Ok. Čia graunas prisuktas. Bet ir boosteris beveik pilnas. Pažiūrėkim dabar, ką turim. O, yra. Dabar turės kurti. Skidelėje pradėjo veikti laikrodis. Sunkiai matosi, bet... O, šviesos yra. Kodėl kūro pompa nesuveikia? Ai, nes kompas nepaimtas. Ok, ok, ok. Nu, bent jau stepalo slėgį sukelti.
Nu, kiek man čia kada suprikės. Ok. Tepalas lėgis sukilo. Reikia dabar patikrinti tepalą lygį. Tikrinti tepalą lygį ir sukt žvakės užkurt. Taip, variklio skyriui viskas jau kaip ir padaryta. Čia keli plasmasiukai likę. Skysčiais užpildyta. Elektra visa sujungta. Sąsas pajungtas. Oro srauto matuoklė tik tai nepajungta, nes nėra visų šitų vamžių iš turbako ir į variklį. Jis ant avarinę mepą užsikurs be mafo. Turėtų bent jau pagal idėją. Pasižiūrėkim. Taip, atrodo viskas veikia. Kompą pajungiau. Pamėginkim, kas čia bus. Kūro pompa suveikia. Nu. Kaip lietai suka. Bet turi boosterio neužtenka. Jo, reikia jungti akumą, krauti akumą. Nu, su kitu akumu. Nesikuria, neužtenka sukimo. Radiatorius sustoja savo vietą. 14 radiatoriaus šaudas. Ten arba 25 visko movas susprinuotė. Biškai daugiau lapelį negu pasisara. Dreadworks radiatorius. Dabar metas užšekas supilt. Ir jau gal kursis. Ok, užšek užpildyta. Čia nuorinta per šitą vietą. Išsiplėtimo makelis irgi jau pilnas. Ok, iš naujo viskas. Pakrautas akumas, pakrautas battery chargeris. Nu, davai. Fa. Ok, iš naujo. Ne, ten degimą ankstiną arba vėlina, bet gali būti, kad aš sasą blogai idėjęs blogų kampu. Ne. Intake'ą nušauna. Tai casą būsiu blogai idėja sudinasi. Ne. Tai reikia šitą persatyti kitai. Nu, ant kurios mėtkės dabar stovės. Čia maždaug tada C. Ok, įdėtas tasas kitoj vietoj. Gal kitoj, nieks nežino ar to ir ne. Pasakiau tai biškai. Per duslę šovę, ne? Neber intake'ą. Tai tada reik dar pamėginti.
kažkaip. Per dusę šorę, bet... Gal per vėlyvas degimas? Gal per vėlyvas dabar? Reik pankstinti biškį. Ai, nežinau, žinok, kurią. Pamėginkim dar. Pamėgint perstatyti casą dar labiau. Casas trečią kartą perstatytas. Mišė gal sukimo trūksta iš akumo. Okei, okay. Biškį trūksta sukimo, tai godau trasti BMK. Jeigu ką, bet viskas gerai. Pamėginkim dabar. Dar geriau. Man atrodo, reikia atjungti tą akumą, nes čia jis tik ėda, nieko neduoda. Haltūra. Dvigubi laidai iš benės, užkurtos. Čia beveik elektromobilis. Jau buvo vieną kartą iškūrę, bet... Ledas. Užkūrus mašiną pradėjo lyst prajobai mano. Tai turbako oil drainas trinasi į vairo kolonėlės skryžmę. Ir lėčias. Reikia šitą vamzduką pritrumpinti, kad miškai tas vamzdelis pasikeltų į viršų ir čia kažkiek bent jau tarp atsirastų. Na, taip jau būna, kai variklis surinkinėjai ne ant mašinos, o ant variklio stendo. Šitam turbako nubėgimui norėjau kažkokio elegantiško sprendimo. Mėginau tą vamzduką palengti, nesilenkę. Tai tiesiog. Su bulgarkė nupjau, nafik. Biškį paprašiau. Mėginau dar ir tokį originalų oil drainą įdėt, bet žodžiu, turbako pozicija ir šito oil draino pozicija biškį skiriasi, tai netiko. Anyway, biškį, geto. Nu, maždaug kažkas tokio gavosi. Tarpas prie vairo kryžmės toks. Ha. Pusantro, du cemai. Normaliai. Ilga dienelė, bet variklio skyriu jau 99% dalykų jau pabaigta. Sujungtas visas interkulerio vamzdynas, oro srauto matuoklė, visa karšta pusė surinkta. Radiatorius išraudus sudėtas, visi laidai suvedžioti, kaip turi būti. Čia viskas sujungta, susiteškinta, kad nesimaskatuotų, boost kontroleris, visi vakumai. Elektra visa. Reikėjo pakeisti pliusinį laidą, kuris eina nuo pagrindinio akumo laido ir eina į šitą saugiklinę. Nu, nes gamikliškai čia akumas stovi šitą vietą. Tai čia tokį trumpą laidą reikėjo pasigaminti. Tai kažkodėl kaito, tai pakeičiu į kitą laidą. Visas vakuminas sujungtas. Laisvos eigos. Visa šlangos sujungtas. Žodžiu. Nu, kaip sakiau, variklis 99% pabaigtas. Reikia išsiaiškinti, kodėl biški riebi dirba, bet ai, fuck it.
Nebe šiandien smulkmenas liko tokios kaip radiatoriaus laikiklius pagaminti šitokius, nes standartiniai netinka. Dar kažkas, nu tokios smulkmenas. Užsidėjau duslintuvą. Vienam biškai sudėtinga tą padaryti, nes jis toks žiauri ilgas iš neržos. Turi katalizą dar standartinį. Bakelis vienas. Tai sunkus, jo, iki 15-20 kilo sveria, tai labai nepatogu vienam dėti, bet užsidėjau. Tai iš mašinos pačios, kaip ir viskas. Liko bodis. Sparnai, kapotas, slenkščiai, tik nukeliavot gal ant mašinos. Jau kaip ir viskas pabaigta. Laidas šiai išlindės nesakumą krauno bagažinį. Susirinko tvarkingai viskas. Aišku, čia su tarpais dar reikės biškį pažaisti. Reikės gal Paulius paprašyti, kad man tos tarpus suvestų, nes pats neturiu kantrybės su tą žaisti. Mašina beveik pabaigta rinkti. Buvo atvažiavęs Unixas, pajungėm nistūną. Mašina biškį prastai aidlino, dėl to, kad ten esantis aidlo vamzdelis, kuris eina iki aidlo varikliuko, buvo užsikimšęs pasirodo. Ir ten buvo kažkokie varai, įsimetę į tą vamzdelį su kelizdą, tas buvo klinai užkimštas. Tai pasiskolinau vamzdelį iš Justo. Dabar sekantis dalykas ir vienas iš paskutinių. Uždėt priekinį bamperį su numeriu ant šitos mašinos. Nuėmiau nuo raudonos mašinos, nes jai jau nebereikės šito bamperio. Šitą mašiną dar biškį pasivažinės, tai reikia ją pagaliau surinkti krūvą. Nelabai laikosi, nu, bet anyway, kažkas tokio. Nu, taip gerai senai netrodė. Visas margutis, bet man patinka. Visos dalis ant mašinos bent jau yra. Cool. Bet svarbiausi dalykai, kad mano pečiuko apšvietimas neveikia. Išradžiau viską. Tai pasirodo, kad mano šitam non-AC pečiuko valdyme šitų dviejų apšvietimo lempučių net nebuvo. Bet iš atsarginio AC pečiuko valdymo išėmiau. Sudėjau į šitą. Ledas. Kurs mašina, kažkoks virpėjimas, čirpėjimas jaučiasi biškį. Tai galvojau, kad vairo stiprintuvo diržas. Pakeičiu jį, bet ne tas. Žodžiu, kokia bairis yra. Pajaudimė biškį, susikelia variklis, nutyla visą šitas bairis. Tik paleidė, vėl čirpė. Galvojau, kad turbakas. Čirpė, galvau, kad jisai kliūna. Pragazuoji, pradė toliau įsisuktis. Žodžiu, nerandu dar lembą, kas čia per garsas. Išlindo. Čia variklio pagalvė. Keliu, nutyla, paleidžiu, čirpę. Arba tiesiog prikeliu variklį, tylu, paleidžiu, čirpę.
Pakišau keltuvo lapkes. Nenuėmė slenkščių. Žiūrėsim, kaip kelias su bandikytu, nes labai tingi nuėminėti. Teks, ne. Bet slenkščių geriau biškai. Nu jo. Matosi, kad biški pavargus. Nepastebėjau surinkinėdamas, nes be apkrovos tai jinai visiškai nesimato, kad būtų kasai blogai. Nusirėmęs variklį, atsukau pagalbės Frankšteino. Frankšteinas lauk. Pagalbė lauk. Dirba su nauja pagalbė. Jokių garsų. Nieko. Fuck yeah. Viską reikia dabar atgal surink. Vaga. Tikrai neberandu prie ko prisikabint. Taip gražiai dirba viskas. Pagalbė savo vietose, nieks nejuda, nieks nesimaskatuoja. Nu, tikrai. Man patinka.